Tchau. Tchau, bici, bici. Tai laba diena, gaspadoriau. Labą dieną. Tai priminkit, kelinta jau čia ta šventė? Pradėta 2004 metais, per COVID-ą metus ar du neorganizavom, tai reikėtų paskaičiuoti atsakingai atsisėdus, tai nerizikuosiu šito dabar daryti. Duonas, medaus ir pieno šventė, tradicinė Save ežero pakrantėje, kaip kas met kepam duoną, kuliam javus pragilais, sūrus gamina, medų ruošia ir vaišina, įvairūs aktyvumai, konkursai vyksta. Ponas Juozas Vaičaitis iš Kauno veda renginį ir paruošia puikios programos ir dideliem ir mažiem. Šiemet pirmi metai čeburekų valgymo rungtynės bus 5 valandą, tai kviečiam stebėti pajėgumus konkurentų, kaip sakant. Labą dieną, Petrai. Sakykite, tai kaip čia medonišis šiais metais? Šiais metais nebuvo gai, tai tokie vidutiniai metai, kadangi trukdė tiek pavasaro atšalimai, 3 savaitės, vėliau 9 dienos, o paskui vėl trukdė sausra. Tad derlius yra vidutinis, kadangi pernai buvo rekordinis nuo pusšimčio metų, tad šiamet ir turi būti kuklesnis. Lygybė turi būti visiems. O sakykite, kokio medaus galite pasiūlyti svečiam šios šventės? Šiais metais geriausiai pavyko liepų medus, kadangi jis yra gana aromatingas šiais metais, aštrus. Jo yra nedaug, bet užtat, kaip sakoma, geresnės kokybės, nes niekas met būna toks ryškiai jaučiama liepos aromatas. Kadangi sausesni metai, šiamet tai ir aromatas yra aštresnis, o kai būna lietingi metai, dregnesni, tai būna daug švelniau. O čia, pavyzdžiui, tokį matau tamsus kažkoks labai, tai koks čia toks? Tamsus tai yra dviejų rūšių, čia yra lipčius, o čia yra grikis. Nu tai ar laukia čia tų žmonių daugiau šitoj šventėj? Tradicinė tokia šventė? Taip, kiek jį čia vyksta, tai kasmet jau 20 metai, kai dalyvavome. Ir kasmet mėvai atvažiuojam, rodome čia va medaus sukimą, galima paragauti medaus iš koro, galima iš stiklainio ir padašai. Medžiai sumerkė šakas kalmėjai, su temų šešėlis apsisukę, svajose tu bėgi pas mane, atsiveržai svajonių vartai, ir iš to žaisti Tikimės, kad orai nepagadins mūsų šventės ir vakarinė dalis ir nusimato gan įvairi. Pagros Georgius Vita iš Lietuvos ir bliuzo ir kitokių žanrų muzikos bei šokių vakarą vėliau praves Vytautas su Donatu tokie, kaip sakant, estradinės muzikos vakaras. O sakykite, svečių sulaukėte ne tik tai vietinių, juk daugiau atvažiuoja ir iš... Taip, džiaugiamės, kad tautiečiai užsuka iš artimos ir tolimos Lietuvos. Iš Lenkijos turistų apgailestaujom, bet šiemet yra labai mažai, kaip ir visoj rytų Lenkijoje ir šiaip kurortuose pastebėta, kad turizmas šiek tiek yra pristojęs ir mes matom Punske tą patį, kad iš Lenkijos turistai atsargiau rezervuoja ir jų praktiškai nėra. Va, tai dėka dar tautiečių pakrantė šiek tiek užsipildė. Nu ir ačiū vietiniam, kurie randa laiko išsiruošti, ar toli ar netoli, bet tai kažkiek tai dienos reikalauja, ne visi gali pašvęst per darbus. Ir tiek šventį organizuojam pirmą kartą šeštadienį. Man atrodo, kad jo, tai praktikavom sekmadienį, šiemet šeštadienį tikimės, kad vakarinė dalis susilauks didesnio susidomėjimo
kadangi rytoj laisva diena, nu ir taip. Labą dieną, atvykote į šią tokią mūsų tradicinę šventę Šilainėje, o jūs čia pirmą kartą ar ne? Jau treti metai. Treti metai, tai iš kur, sakykit, atvažiavo? Iš Lietuvos, iš Marijampolės. Ilonos krautuvėlė, tai būsit Ilona. Malonu Ilonos pažinti. Sakykite, ką čia tokio įdomus atvežėt? Mes atvežėm augalinį maistą. Tai yra unikalus skonis iš augalinio maisto, nes, pavyzdžiui, ne kiekvienas sugalvoja, kad avinčiurnis gali būti su čili pipiru arba su čederio sūriu, ar ne? Taip pačiai, kad ir, pavyzdžiui, tų pačių saldumynų mes turim irgi be pridėtinio cukraus, tai yra, tarkim, daiginti greikiai, datulis, anakadžiai, kakava. Kasgi gali būti geriau? Arba tas pats ledinukas, vat parodysiu ledinuką. Va, žiūrėkit, kokių gražių ledinukų, va dar vėliavėliai mūsų yra. Tai yra ledinukas su liofilizuotomis mėlynėmis, avietėmis ir čiobreliu. Ir spėkite, ar čia yra cukrus? Ne, jūs teisi. Tai yra izomaltas. Izomaltas išgaunamas iš daržovių. Cukraus paketėlas, kuris, bet tai yra saldu, gardu, tikrai, tikrai, patikrinu man savo vaikų. Veikia. O sakykit, šiaip daug po tokios įvairias šventės važinėjate Lietuvoje greičiausiai? Taip, Lietuvoje tikrai, nu, taip, važinėjom, nu, nes tai yra malonu, faina paklausyti muzikos gyvos, pabūt grinam ore, pabendrauti, ar ne, jau toj krautuvėlį savo nusibosta per vasarą sėdėti, ar ne, kai toks geras oras, mes ir va čia mes irgi labai mielų norų, mus visada pasikviečia Gintautos berus, ar ne, jų vardas, tai va, visada atvažiuojam į čia. O sakykit, dabar čia prekybininkų va, irgi matom, yra ir vietinių, ir iš Lietuvos? Taip, vietinių ir iš Lietuvos stengiamės, kad natūralius dalykus atsivežtų su kažkokia sintetika, su kažkokiais dirbtiniais dalykais, tai iš karto pranešam, kad, na, kaip sakant, gal kitur, gal ne čia, gal ne dabar. Na, ir tiek yra maisto, yra saldumynai, yra piragai, yra tikras medus, yra šakočiai, yra žuvis rūkyta. Na, gal tos komercijos nėra tiek daug. Sunku vertinti. O sunku prikviesti, sakysim, atlikėjus ar pačius prekybinius? Pačio renginio organizavimas yra iššūkis, nekalbant apie darbus vietoj, pasiruošimą, bet ir finansavimas remėjų kaip ir nepritraukiam su savivaldybė, bendradarbiavim šito klausimu, bet ir žolinės organizuoti kaip ir Punske kas kart sudėtingiau yra. Ir mes kaip galim patys, nu aišku, daug ką patys paruošam, bet su kapelom džiaugiuosi, kad dar pavyksta susibendrauti be didelių, kaip sakant, finansinių įsipareigojimų. Aišku, lengviau būtų dirbti su kažkokiam tai, na, žvaigždėm ir taip toliau, gal paprasčiau būtų suburt publiką, bet tai yra sunkus pinigai ir renginių su bilietais kaip ir stengiamės nedaryti, tada tenka pritaikyti prie galimybių tai, ką čia parodo. Kur jaunysis pasakų gelmė, atsiram žalys svajonių vartai, ir iš ko žvaigždė žvelgs vėl jėkis. Tu pat mane ranką mums, liūdėti verta kur, dabar mano meilė, kas man pasakė, kur, ir žalys saulėta Sakykite, kas būsite ir iš kur atvažiavote į šventę? Labą dieną, esu Jolanta Aleksienė iš Vykelių kaimo. Iš Vykelių, nu buvom neseniai iš Vykeliuose. Tai sakykit, kokių čia grožybių atvežė? Sūrių. Sūriai, mano svajoniai, darbas, mintys, yra švieži fermentiniai sūriai ir kepti varškiniai sūriai. Dar gaminu džiovintus, bet
jų nėra, nes nespėjo daryti, ir šakočius kepu. O sakykit, sūrius, aš matau, jie taip spalvingai visai patrodo, su visokiais priedais, pati čia sugalvojat, su kuo jos daryti? Pati visai ir pasižiūrau kažką kažkur, tai nužiūrau ir pati sugalvoju, kartais kažkokia mintis ateina. O sakykit, mėgsta taip va šventėse dalyvauti? Tai mano darbas. Tai mano darbas kiekvieną mielą savaitgalį. O kiekvieną savaitgalį, tai kur čia daug tų švenčių šitiek būna? Labai daug. Labai daug, tik tai norėk važiuoti. O važinėt čia, na, ir į Lietuvą važiuojat? Į Lietuvą rečiau važiuoju, bet daugiausia Lenkijoje. Parke gelto klevai, lapai skraidė, lengvai vyja. Saulė plaukė žemę. Palaikom, palaikom, garvežiuką. Ir važiuoja atgal. Atgal atsargi, neatsikabinam, neatsikabinam. Neatsikabinam gražiai, va, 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 pasijungiam greitai. Į priekį, pasivėjom. O sakykite, komandą turite didelę tokią pastovę, ar kaip sakyt, suburėti kiekvienam renginiui? Čia labai toksai, kaip sakant, lankstos klausimas renginių per metus dabar darom tik vieną. Dirba mūsų šeima ir draugų pakviečiam, jeigu reikia, va dabar kaip ir prekiaujam, tai mus palaiko, pagelbėja. Pastovios komandos nedaug turim, nes kas met laukia žiema ir, kaip sakant, sudėtinga būtų prie sezoniškos veiklos daug komandos pastoviai, kaip sakant, su bendradarbiauti. A tai sakykite, kas būsit ir iš kur? Labą dieną, aš čia vyriausia šeimininkė iš Burokų kaimo, Birutė Žimnickienė. Malonu, kokiu čia skanėstu prikepėt? Kepu jau 50 metų ir tą pačią receptūrą ir prikepėm, kaip kas met, kibinų, pyragėlių, suogienį. Kaminų, skrusdėlynų, šimtalapių, prikepėm visko. Tai kiek laiko kepėt? O per dieną. Per dieną? Per dieną kepėm, pavakarojom ir visko prikepėm. O jau kiek metų šitai šventėje dalyvaujat? O šitai šventėje jau dalyvaunam, ojoj, kokį 10 metų, tai tikrai. Iš pradžių tai ir sviestą mušėm, ir sūrį slėgėm, ir skrusdėlynus kepėm. Čia vietoj buvo žmonių daug ir visi žiūrėjo ir skanavo, ir lipdėm skrusdėlynus, moterys, daug visokių buvo pramogų labai. Tai smagu iš tikrųjų ir parodyti, ir su žmonėm pabendrauti. Nu, smagu, kodėl ne, parodyti, paskanauti ir pabendrauti, nu, žinoma, kad smagu. Sukus poros ir valsas aidėjo, tik tai tu, viena tu, pasirėmus prie langų stovėja, ne poros. Nepakėlusi ne vieno bakalo, o Ispanijos valsas kalbėjo, ir kvietė šokti visų. O Ispanijos valsas kalbėjo, ir kvietė šokti visų. Visa salė užkrimavo, visa salė nuo valso valdavo, nepamiršo šito valso. Nepamiršiu aš šio karnavalo, viso širdį. Šiaip paprastai renginių organizatoriai sako, renginys pasibaigė ir jau reikia planuoti sekantį renginį. Ar jums panašiai, ar turit laiko atsikvėl? Ne, renginys mūsų neabsorbuoja visus metus, mes nustatom datą sekantį metam Punsko krašto kalendoriuje, renginių kalendoriuje, organizavimą pavasarį pradedam.
Aišku, jei būtų remiamasi projektiniam lėšom, bet neturim resursų, kad stengtis tokio finansavimo, tai tada reikėtų jo iš rudinio. Gal renginio kokybė pagerėtų, tačiau sunku pasverti, su kokiais resursais tas rišasi ir dar, nu, pripažinsiu, kad nepraktikavom jo. Yeah.